Labas rytas. Dabar yra 7:30. Atsikėliau gana ankstyvai. Tai šiandien atrodo visai geras oras. Saulė šviečia, tikiuosi orą lepins. Ir ką? Beliek susidėti savo daiktus paskutinius į dviratį ir atsisveikinti su šeima ir judėsim. Tikiuosi šiandieną pavyks pasiekti Švediją, nes kalvota labai ir pasirinksim tokį maršrutą, kur daugiau yra ne palei jūrą važiuosim, labiau miškais, mažiau atokiau apgyvendintos teritorijos. Matym toks jauduliuks biškį. Bet ilgai laukiu tos dienos. Na ir ką, tikėsiuos geriausių orų, kokie tik galbūt. Kol kas tiek. Blemba, pirmieji kilometrai jau mane išsigandau stipriai. Per duobę tokį. Kaip jinai iš kur atsirado, tokia gili duobė. Pervažiavau ir toks kaip metalo garsas buvo. Toks tuch. Blemba, galvojau, ratas apnisau. Bet atrodo viskas gerai. Biški čia. Štai va. Įkirtau. Bet tai tokia gili duobė. Čiut nepirtau. Blemba. Kai reikia būti atsargesniam. Gerai. Kol kas važiuoju toliau. Gerai, sustojau biškį pailsėti. Reiks pavalgyti. Pasiimu iš namų to, ką radau greitai. Paskui reikės kažkur ar degalinėj sustoti, pavalgyti ar į kokį parduotuvę artimiausią reikės užsukti. Tai va, dabar važiuoju tokiu gan intensyvus eismas. Aš nežinau, matos labai intensyviai mašinas važiuoja. Tai biškį tas erzina. Reiks užsišauti ausinės, įsijungti muzikas, kad tas garsas netrukdytų. Va, ir turiu, sakyčiau, visai gerai eina. Turiu savo kišenėje, turiu 35 kilometrus. Važiuoju apie 2 valandas. Sakyčiau, neblogai. Paskui oras tai neblogas. Nelyja kol kas, bet šiandien panašu, kad bus lietaus. Tai tas biškį nefainė. Bet nėra blogiausias oras, tai viskas ok. Tikiuosi taip ir toliau bus. Kol kas tiek pasimsiu. Kokį. Turiu saldainių. Sėdės saldainių pasivalgys.
Reik dabar man surast parduotuvės, vis dar negaliu rast parduotuvės. Kelias sudėtingas, siaurs, mašinos vos pravažiuoti trukdau. Kalnai, žodžiu. Tikiuosi nuvažiuos iki Švedijos. Jo, vėjuks dabar tenk min prieš vėją, vėjuks nemažas, tai pavargau. Reiks surast parduotuvį, niekaip nerandu. Arba kokį užvalgyt kažką, kokį kebabinį. Taip, gerai, kol kas tiek. Įvažiavau dabar į tokį mišką keliuką. Tai čia tas vėjas tiek neputa. Na ir sunki dienelė. Prieš vėją vis laik pumpuoju. Dabar sustojau biškį pailsėti. Ramiai. Ramiai pasėdėti, pailsėti vėjas. Tiek nežuda. Bet jau nemažai nuvažiavom, pakankamai visai gerai einas. Visai gerai einas. Tai parodysiu, dviratis nuvirt. Eiktas savo. Žodžiu, nežinau, matos, nuvažiavau 7-3 kilometrus, 3 valandas 53 minutės. Altitudė dabar 95 metrai. Tai kiek dar nežiūrėjau į žemėlapį. O aš taip įsivaizduoju, kad esu netoli Švedijos sienos. Tai daug iki Švedijos nebeliko. Dar kokį, aš taip galvoju, 30 kilometrų. Jau kai davažiuos Švedijai, reikės ieškoti kokį kempingą. Ar šiaip kokios vietos, kur galėčiau apsistoti nakčiai. Biškį nugarą pailsina. O, čia tokie. Rami vėjas neputa. Ir tokį kelią, kur dar čia važiuosi. Kokius 3 kilometrus. Jo. Baigs tas rojasi, vėl reikės prieš vėją pumpuoti. Nu, reik tikėtis, kad vakarė nepūs tas vėjas tiek. Bet šiaip super. Svarbiausia, kad nelytų. Nes iš Oslo išvažiavau, tai buvo saulėta gan ir netiek vėjuota. O čia tai
čia tai vėjas papučia. Jo. Nu kągi. Tai. Ką, lietutis susismarkavo, lyja, bet esu netoli Švedijos sienos, bent tiek. Turėjau įšokti į lietaus rūbus. Jo, žodžiu, oras tai nelabai koks. Būtų gerai vietelę surasti kur nors tokį, kur lietaus daug negaučiau. Paslogė iš vis būtų labai gerai. Pasiekiau Ürį, kaip čia tars, nežinau. Tai jau visai nesimato. Nu, nežinau, ar mato sunkiai, turbūt. Tai jau visai netoli Švedijos sienos. Tai super. Bent jau vėjas nurimo. Jo, žodžiu, radau tiltą, tai po tiltų palindau, nusprendžiau pavalgyti. Kažką rimčiau biškį. Turiu va kaviarą. Tai biškį tokį suresnį maistą, o šiandien visą dieną valgiau tik tai saldžiai. Nelabai jaučiu stiprus. Čia kažkur turėtų būti McDonald's, reikėtų užsukti. McDonald's valgyti. Bet nežinau. Tų valandų jau 6 reikia susirasti kempingą kažkur. Kad nereiktų naktinėti. Naktinės tai naktį aš nelabai rasiu. Būtų labai gerai surasti. Čia turėtų būti kažkur. Turiu tokią programėlę, kur gali pasižiūrėti kempingus. Nežinau, nebeatsimenu, kaip jinai pasivadina.
Campsite kažkas tokio. Jo, nu žodžiu, per tą neatsimenu, seniai naudojau. Tai va, kapojau 100 kilų. Tai kaip ir tikslas pasiekti šiandien. Labai gera. Graži vieta čia. Tiltas. O, kaip gerai kažkas sūraus užleisti. Šiaip jau tas saldus maistas. Vien tik, kadangi iš namų nieko nepasėmiau, biškį ką. Ten bananų, obuolių ir saldainių. Žmonas paduoda. Na. Va taip. Tai dabar relax time bus. Greitų metų. Nelytų, tai būtų žiauriai gerai. Bet yra kaip yra, nepasirinksiu oro. Aš to labiausiai bijojam. Dar vienas išeis. Jau visą energiją išseko. Švedijoje maistas bus žymiai pigiau. Nežinau, ne žymiai, bet pigiau. Tai va, susitiksim prie kempingų turbūt. Pasijutau, kai nelegals, tokiais miškų keliukais varau, jau esu netoli Švedijai siekiu, tuoj kirsim, bet įdomus jausmas. O štai kažkoks postas ir matyti. Ir tik iš štai kempingui, niekur nereikia varyti. Daug čia ta vieta. Čia zigzagais, žodžiu, iš vienos pusės greitkelį kitą, tik tai reikia pažinėti jį. Bet šis labai stačiai. Eita. Puršk tai jau 3 valandas nesustoja. Okei, va ir tūls. Tūla ten. Privažiavom Norvegijas. Taip. Nežinau, čia gal filmuoti. Gerai. Kur čia? Tipo čia rodo veda. Sikabinus striukį. Sėdynės. Dar ranką mišlunks pradėjo traukti. Gerai. Važiuojam į kitą pusę, kaip rodo navigacija. Trauk mišlungis ranką.
Taigi, Užtrukau 224 metrais kilims. Užtrukau nesimato plyš 6 valandas 21 minutę. Neblogai, tai kratą padariau. Okay. Žodžiu, besileisdams tokiais keliukais pamečiau kamerą. Turėjau grįžti atgal ir pasiimti. Gerai, kad laiku pamačiau. Nu taip ir tikėjaus, kad pamesiu, durnai buvau pasikabinęs. Jo, tai stebėjau. Bet gerai. Bet tai lyja, tai nesveikai purška. Batai kiaurai šlapi. Čia mano guma atsimovė. Nu ką, jau esu Švedijoje. Bet keiščiausia, kad tokiais vakeliukais per sieną reikia kirsti. Įdomi. Žodžiu, nusprendžiam nebevažiuoti iki kempingo. Nes biškį dar yra kilometrų, ne 11. Tai jau po 7, pusę 8 vakarą, tai nelabai ten bedirbs. Turės ko gero, turiu užsirezervuoti iš anksto, tai nusprendžiau čia įsitaisyti. In the forest. Jo. Tai va, čia pasidėsiu palapinę. Gerai, labas rytas visiems. Gerai, mano diena prasideda štai taip. Lyja. Ne kažkam. Dabar yra 15:06. Nežinau, kad čia bus šiandien. Čia reiks važiuoti. Minčių jau buvo išvis nevažiuoti šiandien. Blemba nesąmonė važiuoti. Jeigu vis dien lysti, lyja visą naktį. Ir dar taip stipriai. Net ausinis buvo užsidėjęs, per tas girdėjęs, kad lyja stipriai. Ir prognozuoju vis dien šiandien Lietuvos, ne? Jau pataikiau gerus orus. Tad ką darysim? Reikės įsisukti. Gerai. Reikės kažką galvoti, biškį ruoštis kažką ir judėti toliau, gal nustos dar lyti. Kas čia žino? Nu, pavyzdžiui.